dieną turėjom nuotykį, važiavom nufotografuoti labai gražiai Benedikto palei Dakarinę trasą ir sąlygos buvo identiškos pačiai Dakaro trasai. Nedideliai, reiškia gal kokių 10 metrų tokio įduboj buvo fešvešas ir mes skubėdami nenusileidom padangų, nemanėm, kad reikės taip toli važiuoti. Reiškia, ir saugojomės akmenų, važiavom pakankamai nedideliu greičiu. Ir to užteko, kad patekom į fešvešo keletą metrų ir mus pritraukė prie dugno ir viskas, ir taip pirminį atgal. Tai turim tokius vadinamus santrekus, buvo sujungtos blokiruotės, sudėti santrekai, bet nepadėjo. Tai vietinių gyventojų pagalba ir atvažiavo mūsų kolegos lietuviai ir, reiškia, ir mes visi drauge išvažiavom iš tos peklos. Ir dabar mes jiems skoloj 1-0. Jūsų sveikatą, ponai, už finišą šiandieną. Nežinau, nebuvo labai gera diena, iš esmės, bet atvažiavom ir tai pagrindinis dalykas. Negaliu koncentruotis visiškai, nes vaistų prireikėjo iš ryto. Tai panašu, kad bevažiuojant nuėmė nemažai simptomų, bet nuėmė ir pojūčius visus. Tai toks, kaip pasakyti, tikiuosi, kad rytoj bus geriau. Plus maratonas, tai galėjo būti geriau, bet galėjo būti geriau net su tokia būsena, bet ką padarysiu. Turim vieną ratą, kurį lėtai leidžia, tai vadinama slow puncture. Tai mes pasikeitėm tą ratą per neutralizaciją. Ten nepraradom laiko, tai reikės žiūrėti, nes jeigu rytoj bus tokia diena, tai šitų ratų gali pritrūkti. Kažkaip turbūt pojūtis kažkoks toksai. Tai va, tai atleiskit, kad čia nesu labai kalbus, bet 2 dienas nevalgė, žinote, energijos nėra. Okay, thanks a lot. Yeah, we survived. This is the most important. We are on the finish. Car is in the one piece, so that was the plan. Because Benediktas did not feel well at the morning, and also his marathon stage. It was very important to keep calm and to be on the finish in one piece. So we did it. Okay, the time is how it is, but that was, let's say, the strategy for today. Jūs ką tik peržiūrėjote mano video. Jeigu norite sužinoti dar daugiau įvairios Dakaro informacijos ar šiaip visokiausių nuotykių, prenumeruokite štai čia. Ačiū, kad žiūrėjote.